Sveiki, šiandien Birželio 26 diena, 854 karo diena, randuosi Kijeve, viešbutyje, kaip matot, ne pirmas kartas, turbūt, kaip sakau, vakaras, kada video išeis negaliu sakyti, galbūt išeis tik tai rytoj, kadangi dabar dar elektra yra, bet kelios naktis buvo iš vis be elektros, tai gali to įdingti. Jeigu dings elektra, internetas dingsta, negalėsiu užkrauti jums video. Tai pradėsiu nuo to, kad dėkui jums visiems, kas stebėt kanalą, kas remiat visais būdais, super, remiat per mus, tarsi palaiko tiksliau kanalą, o remti per organizacijas, rimtas organizacijas, tai tikrai esu dėkingas. Toliau, kaip žinom, įvyko nelaimė su lietuviais, nu, kai sakau, aš gaila, kad papuolė po apšaudimo, bet nereikia simturizmo, o to žiavai ir išvažiavai. Kadangi norėjo nemokamų baršių, atrakcijos, manau, dabar gavo, kelnes pilnos, adrenalino, galės dalintis įspūdžiais, viskas super. Svarbiausiai nežuvo, nu, kaip sakykime, vyko nelaimė vienam kojam po tuo, tai ten keletas sužeidimų, vien tokių rimtesnių liktai, kiek girdėjau. Bet pirmiausia, kai sakau, čia neturistinė zona, reikia atvažiuoti, atidirba ir dingai, neužsibūkit. Užsibuvo, turi problemą. Tai čia yra, kaip sakau, nereikia ieškot nuotykio. Važiuokit į Turkijas, Egiptus, ar kažkur kitur. Bet čia yra karo veiksmų zona ir rimtų karo veiksmų zona. Tai tiek, kas dar gero, kaip sakyti, fronte, aišku, stabilizuoti padėties vis nepavyksta. Tai jeigu žiūrint, kas įvyko praeitoj savaitėj, tai vėlgi išliko tos pagrindinės kryptis Donetskas, Luhanskas ir Korachovo kryptimi priešas suringė 82 puolimus, tai šiek tiek nukrito, minus 2%. Pakrosko kryptimi 272 išaugo 4%, jau 41%. Čia stipriai, labai stipriai jie pradėjo atakuoti tą kryptį ir tai tenai toje kryptį nukentėjo mūsų kariškinų ir tapsime savanoriai, kurie veža labdarą ir, kaip sakau, ten ta kryptis jau buvo aiški, kad ten rutuliuosis, nes bando išeiti operacinį gylį. Pažiūrėsim. Seversko kryptimi 38 atakos, išaugo 18%, Limano kryptimi 72, išaugo tik 9%, Vremeno kryptimi 26, tai Vremeno kryptis tai yra Staromajorskas, čia prie Zaporižės. Taip, Zaporižės Orechovo kryptimi priešas atestinį laikotarpį suringė 17, tai nukrito atako skaičius iki 26%, Charkovo Kupiansko kryptimi priešas per atestinį laikotarpį suringė 76, nušaugo iki 80%, Slabožansko kryptimi 43, išaugo 48%, Hersono kryptimi suringė 19, išaugo 171, ten buvo keletas tik tai atako, o dabar biški intensyvėja, kai matom, visoje fronto linijoje, turbūt priešas pradeda vasaros puolimo etapą. Taip, kovinių susirėmimų, raketų ir oro smūgio apšaudimo piločio komunikacijų skaičius 908, išaugo 25%, labai daug koviniai veiksmai. 19 raketinių smūgių ir taip, smūgiai iš oro kabais 454, 204500 apšaudimai viso, iš jų 660 reaktyvinėms salvinėms sistemomis, tai čia nukrito realiai 90%, bepiločiai orlaiviai 4204, nukrito 203%, tai yra neblogai. Reiškia, intensyvumas šitų priemonių naudojimas mažėja. Ukrainos regiono apšaudimų skaičius per ataskinį laikotarpį daugiausiai apšaudyti. Donetskas 158, 204% išaugo, sumai 113 nukrito minus 5, ten kaip tik buvau, tikrai vyksta susirėmimai. Ten matosi, bet nedideli tokie lengvi, kaip sakoma, vietinės reikšmės. Hersonas rytis 72 nukrito 1%, Charkovo srities 66 nukrito 209, Zaporižės 19 nukrito 17%, Dniepropetrovskos srities 52 nukrito, išaugo 26, Černihovas srities 301 nukrito 13%, Luhansko srities
15 kartų, išaugo 25, Mykolaivo sritis 19, paaugo 26, bendras apšaudymo skaičius 559, praktiškai vidurkis yra tas pats, kas ir buvo prieš tai, paaugo tik 1,6%. Tai praktiškai apšaudymai yra stabilus ir tai išmėtomi vienur daugiau, kitur mažiau, toks nevienodas paskirstimas. Taip. Per praeitą savaitę priešo patirti nuostoliai 7920 personalo, tai praktiškai tas pats nukrito šiek tiek rezultatas 1%, 65 tankai, šarvuočiai 138 niekas nepakeitė, toliau reaktyvinės salinės sistemos 5, tai šiaip mažiau 16%. Transporto priemonės 327 mažiau, 25%. Specialioji technika 57 vėl mažiau 20%. Artilerijos sistemos 288 vėl minus 10%. 163 UAV 22% mažiau. Sparnuotosios raketos 12 kartų 25% mažiau. Tai vat iš to galima daryti išvadą, kad priešo intensyvumas didėja, bet naudoja daugiau gyvos jėgos. Praeitoj savaitė bent jau taip matėm, kas vyko ir tai yra negerai, kiek sakykime, nes priešas taupo savo techniką. Aišku, vėlgi klausimas, kodėl taupo techniką, ar jos nėra, ar nespėjo pristatyti, ar tiesiog ruošiasi rimtesniam smūgiui. Taip. Apibendrinimoje, tas kinių laikotarpio situacija ties kontakto linija išlieka įtempta, Rusijos okupacinės pajėgos stipriai spaudžia Donecko srities Pakrovsko kryptimi, šitas spaudimas ten nemažė, o tik didėja, šie kryptimi priešas sutelkė labiausiai patyrusias ir kovai pasirengusius dalinius. Akivaizdu, kad prioritetinė Rusijos karinės vadovybės užduotis pasiekti Donecko srities administracinės sienos. Charkovo srities padėtis kontroliuojama. Priešas nesugebėjo pasinaudoti ankstesnė sėkme, Ukrainos gynybos pajėgos neleidžia priešui žengti į priekį ir net rengia sėkmingas kontratakas. Ataskaitinių laikotarpių per naktinės atakas priešas atakavo Ukrainą 75 atakos su bepiločiais lėktuvais. Šachet ir 14 sparnuotojų raketų, KH-101, 555, dviem valdomomis aviacijomis raketomis, KH-59, viena aerobalistinė raketa, KH-47M2 Kinžal ir balistinėmis raketomis Iskander-M. Ukrainos pajėgoms nepavyko numušti trijų bepiločių šachet, trijų sparnuotojų raketų, bei 6 balistinių raketų Iskander, 1 aerobalistinės raketos Kinžal ir 2 valdomų raketų KH-59. Per atastinį laikotarpį dėl Rusijos federacijos vykdomų apšaudymų buvo sužeisti mažiausiai 8-4 žmonės ir 20 žmonių žuvo. Birželio 18 dieną priešo bepiločiai, Ukrainos bepiločiai lėktuvai atakavo Rostovo naftos bazę Azovskoje ir Azov neft produkt. Vėliau birželio 20 naktį panašios priemonės smogė Tambov neft produkt degalų ir tepalų sandėliui ir bei Lukoil Jugendfteptą produkt naftos sandėliui Enemoje, DGS Respublikoje. Birželio 21 dieną naktį buvo užpultas Afiski, Ilski, Krasnodaro ir Astrachanės naftos perdirbimo gamyklos. Čia strateginiai, kaip sakant, kryptyje, operatyvinėje kryptyje priešas gyvoji Ukrainos pajėgos stipriai dirba ir naikinamos priešo atsargos. Tai yra labai, labai gerai, geras rezultatas. O apie bepiločius UAV pasirodė vakarietiškoje spaudoje, kad ukrainiečiai per mėnesį per dieną gamina apie 3000 bepiločių, tai yra oficiali statistika. Galima daryti išvadą, kad apie realiai gali būti, kad siekia ir 4000. Tai per mėnesį arti 100 tūkstančių. Ką iš to galima daryti išvadą, kad su tiek, kiek sunaikinama technikos, tai jeigu per savaitę 65 tankai, ten 16 BTR,
Tai įsivaizduokim, tai yra nu, maksimum sunaikymą technikos apie 1000 lengvos technikos, o sunkiosios technikos, ta, kuri daro žalą, sunaikinama 100. Tai klausimas, ar tai yra efektyvi priemonė, nes prie to dar dirba artilerija. Antras dalykas, geros žinios iš fronto linijos, jau pasirodė artilerija, pasirodė ir 152 kalibras, kurį nupirko čekai, bei 155 NATO standarto sviediniai. Tai šiai dienai, kai matom, ukrainiečiai tuo ir naudojasi, neleidžia priešui judėti į priekį. Tai dabar eisim prie žemėlapio, kaip tik atsidarinėjo Charkovo kryptį. Vat, ir atsidariau Charkovo kryptis į Lipci, ką mes matome. Ir šitoj vietoj priešas yra stabdomas. Ir neblogai stabdomas, čia ukrainiečiai vykdo ir kontratakas, tiek šitoj vietoj. Glubokoje ir Lukianovskoje kryptyje. Čia priešas yra jau realiai situacija stabilizuota ir vykdo ukrainiečiai kontratakas, stengdamiesi įstumti priešą. Aišku, priešas nerimsta, čia naudoja daug raketų, kabų, ir sunkiosios artilerijos, kaip sakoma, bando stabdyti ukrainiečių iniciatyvą, bet kol kas nesiseka. Tai šitoje vietoje čia jau yra ir atkovotų pozicijų, teritorijų, po biškį, manau, jeigu visa situacija tokia, kokia dabar yra, poros mėnesių bėgė, rudens kampanijų turėtų būti Rusijos pajėgos išstumtos iš šitos teritorijos. Jeigu einame Kovčiansko kryptyje, ką mes turime, tai stiprios kovos vyksta būtent šitoje vietoje, prie Lipki. Čia ukrainiečiai vykdo daugiau mažiau lengvas kontratakas, o didžiausi mūšiai vis dėlto vyksta Kovčiansko kryptyje, tai čia šitam rajone ukrainiečiai puikiai pagal analitiką rodo, kad jie dirba ir čia turi nemažus laimėjimus, sakykime tai. Toliau vis dėlto išlieka dar vis apsupta gamykla ir čia ukrainiečiai lygiai taip pat vykdo kontrpuolimo operacijas, bet jie gamyklą laiko tik tai tenkia ugnies gale ir čianai po biškį bando veržtis į patį Vovčiansko šitojo vietoje. Tai reiškia, didinami atstumą tarp gamyklos, kur sudarys sudėtingesnės sąlygas priešo įtiekti amuniciją bei vykdyti evakuaciją iš gamyklos. Tai mes, kad turim šitoje Vovčiansko kryptyje, tai aš manau, kad irgi tai yra laiko klausimas, kada Rusijos pajėgos nuo čia pradės trauktis, aišku, kas po biškį jau traukasi, nes čia patyrė labai didelių nuostolių ir nemanau, kad ilgai jos čia sugebės išsilaikyti. Tuo labiau, kad ukrainiečiai šiai dienai gavo gan neblogą pastiprinimą, tai yra artilerijos, ne tik artilerijos ir šaudmenų gavo pasiimę, ko trūko jau kuriuose vietose ir taip toliau. Toliau mes grįžtam link Sinkivkos, tai priešas vis nerimsta. Sinkivko kryptį vėl atgaivino, galima taip pasakyti. Priešas labiau šitoje vietoje turėjo pranašumą, bando dabar Sinkivką peiti iš dešinės, labiau piečiau. Čia prasiveržė apie 900 metrų į priekį ir buvo sustabdytas. Tai žiūrėsim, stebėsim situaciją, kuo visa tai baigsis. Toliau didžiausios kovos vyksta Berestovoje, tai ši čia, bei Kislyvkoje skriptyje. Bet čia kol kas situacija yra be pakeitimo ir viską kova pagrindinė čia vyksta dėl kelio Svatovė Kupianskas. Vieną dalyką, ką panaudojo priešas, tai buvo netikėta taktika. Tai yra Kolomyčiska šitoje vietoje, čia gal tiksliai vietos neišbrėšiu, bet čia buvo įrengtos antros pozicijos ukrainiečių, 11 bagių, apie 55 kovotojai sugebėjo prašokti kažkaip per flangą į užnugarį užimti šitas pozicijas, bet kaip matom, Deep State Map'as šito nepakeitė, čia prieš 4 dienas tokia informacija buvo, čia niekas nepasikeitė, reiškia, priešas arba atsitraukė, arba buvo sunaikintas, bet bagiai tikrai, kaip rodo, turi didelę manevro galę, aišku, jie yra pažeidžiami, bet kai matom, rado silpną vietą, kur gali prašokti, su jais gali greitai prašokti, to, ko nepadarysi su visureigiais ar tankais bei šaruočiais. Toliau judam link Terni, Jampolivka, Toretsk, čia
kaip matom, yra šiek tiek ukrainiečiai padarė proveržę, kaip matot, atkovotas teritorijas yra ir vis dėlto puikiai dirba čia trečioji brigada, Azovas, 12 brigada, trečia irgi galvas kitas Azovas, tai yra pensininkai Azovo. Toliau intensyvios kovos vyksta vėlgi šitoj teritorijai bei Bilohirovkui, kur rašistai bando užimti išeiti ant Bilohirovkos ir toliau judėti lik Siversko. Toj vietoje jie naudoja, galima sakyti, šitą kryptį, Vimkį arba Vimką ir judėti geležinkeliu link Siversko, bet šia kol kas kovos irgi taip yra sustabdytos. Jeigu matom mūsų CSFR, priešas baigia išlyginti liniją, kai matom, čia buvo jinai tokia vingiuota, iškarpyta, tai kandžiasi ir vis dėlto jam pavyko ir praktiškai jis jau išėjo į vieną liniją, reiškia, darosi rikiuotė, iš kurios toliau pradės vėl stipriau spausti CSFR. Prie CSFR vyksta intensyvus mūšiai, pagrindė, aišku, dabar vyksta kaktomuša, pačiam CSFR, aišku, bando išeiti per flangą Kalinivką, Ivanovskį, bet čia kol kas nieko nėra, daugiausiai, sako, vyksta priešos, tai yra CSFR prieigose, kanal rajone. Jeigu judant toliau, priešas bando, kaip sakau, judinti situaciją Andrijevkoj, bet čia yra be pasiekmių, ukrainiečiai sugebėjo šiek tiek vėl įsivailyti teritorijas Kryšievkos aukštumose, priešas yra atstumtas lengvai, bet situacija čia išlieka tokia įtempta. Ką mes matom šitoje vietoje, mes matome toliau Toresko kryptį atsidariusią, čia va, mes turėjome tiesią liniją, praeitą savaitę rašistai sugebėjo išnaudoti dalinių rotaciją ir atkovoti va šitą va, visą pleištą. Ir dabar jie bando eiti tiesiai Toresko kryptimi, nors pagal visas planus, kaip ir, sakykime, analitika rodė, priešas turėjo judėti link šito kelio. Ir taip judėti, sujungti, neišina pa... Kažkur vat, panašiai turėjo būti vat, tokia puolimo kryptis. Tokiu būdu apsupti Toresko kryptyje esančios dalinius ir nu, arba priversti pasitraukti, arba būti jiems apsuptiems ir taip sunaikiniams ukrainiečiams. Bet kol kas mes matom situaciją, šito, jiems nepavyksta tokia taktinė situacija, rado silpną vietą ir dabar jie bando per družbą Pivničią eiti link Toresko. Tiesiog kaktomuša. Šiai ilgą laiką buvo tos pačios pozicijos nuo 14-15 metų. Didžiausia situacija tam tai išlieka Andrijevkos kryptyje, kai matom, o ne Andrijevkos, Avdijevkos kryptyje, tai priešas čia kol kas neturi jokių per šią tokių didelių pranašumų, bet po biškį eina link kelio, tai yra Pakrovskas Bachmutas, galima sakyti, arba Pakrovskas Konstantinovka kelio. Čia yra lygiai apie 6 km tik tai iki kelio. Tai kelias yra jau apšaudomas. Sakykime, savanoriai, kurie veža paramą, jau nerekomenduojama jiems čia važiuoti. Tai šito keliu naudotis pavojinga. Tai sakykime taip. Aišku, ateina žinutė apie oro pavojų. Gali tuoj pradėti tau sirenas, bet nieko tokio. Kijevas gyvenam po skydo, kaip sakant. Tai čia priešas, kai matom, prasiveržia į priekį ir tada plečia flangus. Tai va dabar čia bando plėstis šitoj vietoj bei šitoj vietoj. Ir kur toliau pajudės, aišku, tai yra Pakrovsko krypimi, kur mes matom, kas darosi, nes kadangi nuo Pieskų link Karlivkos juda, toliau eis link Selidovės, čia yra kryptis, sakykime, kurią jau dabar apšaudo stipriai, bei Pakrovskas. Pakrovskė buvo sunaikintas, du sunaikinti tiltai per geležinkelio, tai yra pagrindinė arterija, per kurią tiekiama, sakykime, amunicija ir aprūpinimas į fronto liniją. Žiūrėsim, kaip ten atsistatys, aišku, padarė trumpam tą žalą, per geležinkelį bus padaryta tiesiog pravažiavimas ir kažkaip
logistika bus atstatyta. Bet situacija čia kol kas nestabilizuota ir yra iniciatyva didelė priešo rankose. Jeigu toliau judant, mes turime Krasnojarovką, čia priešas šiaip dirba labai įdomiai, sakykime, šitoj kryptyje. Čia prieš atakuojant, prieš tai 3 dienas naikino, čia anksčiau, aišku, taktiką tokia įdomią panaudojo, tai sugriovė vandens dambas tokias, išleido vandenį, kai vanduo, kai išdžiūvo žemė, tada pradėjo puolimą. Tai kartais naudoja tokią taktiką. Toliau naudoja taktiką labai įdomią, žino, kad yra flangai užminuoti, tai nei pozicijas artilerija šaudo, artilerijos pagalba bando išminuoti ir per flangus judėti ukrainiečiams į užnugarį arba atakuoti per flangus. Čia kol kas situacija yra įtempta, bet nėra be pakeitimo. Aišku, čia buvo vodenoje kryptyje išlindusi problema, kur keitimosi metu buvo, ne keitimosi, TRO savanorių dalinys prarado pozicijas, apie jas nepranešė, bet paskui, kada priešas pradėjo rodyti iniciatyvą, pasirodė, kad jos jau yra prarastos ir melas išlindo, aišku, teko stabilizuoti greitoju būdu kovinę liniją atstatė ir čia dabar yra įtempta situacija. Aišku, situacija kol kas per savaitę čia yra be pakitimo, nei viena, nei kita pusė. Intensyvi kova išlieka Staromajorsko kryptyje, tai yra Makarivkos, žiūrėsim, kur tai nueis. O jeigu žiūrint Robotino kryptyje, atakos išliko intensyvios, bet be pakitimo. Jeigu tai praėjusios savaitės laikotarpį iki šios dienos, ką mes turime. Tai jau tokia situacija yra fronto linijoje. Kaip sakant, dar kartą noriu padėkoti visiems, kas remiat kanalą, prenumeruojat, spaudžiat like, komentuojat. Grįšiu į Lietuvą, bandysiu, sakau, padaryti tą transliaciją gal į savaitę, ar į mėnesį kartą tikrai reikės daryti, nori, nenori, gyvą live streamą, kur galėsiu atsakyti jūsų klausimus. Kaip sakau, dėkui už palaikymą, dėkui ypač tiems, kurie, kaip sakau, vatnykai jums, jūs esate juokingi klounai, man tai nusispjaut, kai jūs rašat, kaip sakau, anksčiau ar vėliau pergalė bus. Nes Rusija neturi šiai dienai galios, neturi technologijų, neturi įrangos, nesvarbu, kiek jie pasidaro, čia bando jį bauginti, bet realiai ką matom, tai matom, kad vis dėlto vakarietiška įranga, technologijos yra aukštesnio lygio ir daro priešai daug, daug žalos, kurios jie, nu, dėl kurios springsta. Matot patys, ką išdarinėja Bradley. Bradley naikina tankus. Tai yra turbūt vieni geriausių tankų žudikų šiai dienai. Tai ką, dar kartą dėkui jums ir iki sekančio.